Mumis priėmė. Priėmė. Okay. Rokiškis. Labai gerai priėmė. Taip. Aha. Pilotų gėrimų. Labai draugiškai. Man atrodo, gal ir kitą užkandą. Artūrai. Baik reklamuoti tai jau. Kas tau moka už reklamą? Kiek tai, čia biškai. Obelį spiritą turėtum reklamuoti, jeigu būtų. Du, o. Trijų, devynerių. Ai. Va. Puga. Taip ir gyvenam.